Greiti pietūs. Sveiki visi, kalba Vilnius. Prie mikrofono diktorius Algis Ramanauskas, 6:12. Šiandieną mano svečias yra pagarsėjęs pastaruoju metu. Mandagus, gerų manierų žmogus Audrys Antanaitis. Sveiki, Audry. Sveiki, gyvi mėlėjai. Aš pradžioj jūs paguosiu. Jūs esat taip puolamas, tarsi būtumėt šetono išpira, bet jūs toks tikrai nesat. Nu, kas čia žino, bet šiaip jau ir į bažnyčią vaikštau ir nebepuolamas jau esu. A, jau nebe? Jau atpuolė visi puolusieji ir aš dabar dirbu ramiai savo darbą. Jau mėno. Jūs atsimenu vis laik tokį, kaip tokį paprastą, mielą žmogų, kuris vis laik sveikinasi, mes su jumis prasikirsdavom kartais LNK ir jūs dirbo žinių radijų kažkada. Kada jūs dirbot? Nuo pirmos dienos, nuo 2000 metų, kovo 7 dienos, 11:15. Tada aš paėmiau savo pirmąjį reportažą iš tuo metinio Seimo vicepirmininko Rimanto Dagio. Yra labai, labai liguistas požymis atsiminti viską sekundėm. Atsimenu tik pirmąjį. Kaip ir pirmąją meilę, pirmąjį bučinį, pirmąjį kartą. Tokiu būdu atsiminti galima tik tai vieną dalyką, tai yra paliaubų diena, kuri įvyko 11 mėnesio, 11 dieną, 11 valandą, 11 minučių. Ir anot Kurto Voneguto, kai viskas užtilo, kai baigėsi visi šaudimai pirmajam pasauliniam kare, tada visi išgirdo Dievą kalbant. Kurtas Vonegutas ir kitka yra pasakęs, atsidarė durys ir staiga pykšt. O koks gyvenimas tada po to pykšt? Ir vis dėlto aš tą pirmąjį pykštų štai ir prisimenu, nes po to aš dirbau žinių radijoje 12 metų. Esu vienas iš žinių radijo kūrėjų ir balsų ir nesidroviu ir nesikuklinu tą sakydamas. Sako 12. Pasakyk man jau kaip žmogus, kuris susijęs su vyriausia Lietuvių kalbos komisija, kodėl Lietuvoje taip retai vartojamas toks mielas, patogus žodis kaip tuzinas? Tai daugybė žodžių vartojama yra retai. Prašom, vartokit, aš rekomenduoju. Aš vartoju, aš tikrai vartoju. Ir aš žinau, ir tarp kitko, ką aš pastebėjau, jūsų kalba yra labai taisyklinga ir labai ir pakankamai turtinga, nors kiek jūs stengtumėtės kartais pavaizduoti, kad jūsų kalba pykstatės. Bet iš tikrųjų, aš matau, kad tai dedatės kaukę, o iš tikrųjų viduje esate turtingas ir beje pakankamai nuoširdus žmogus. Audry, aš labai, labai nuoširdžiai priimu jūsų komplimentą ir šitoje vietoje turiu pasakyti, kad aš esu didelis lietuvių kalbos patriotas. Maža to, aš kaip technokratas, aš laikau, kad lietuvių kalbos kodekas, o kalba yra kodekas, yra pakankamai geras. Ir ypač šiais laikais, šiais interneto laikais, kai jisai laisvėja, nepaisant to, kad atsiranda ir parazitinių reiškinių, bet vis dėlto visa tai yra tik tai gera. Gerai, pakalbėkime apie jūs. 59-aisiais Palangoje gimėte. Palangoje. Taip. Tai jūs galit į akėtę šauti nogam pavidalę kaip Rolandas Paksas? Norėčiau, bet nerizikuoju. Augau tai Kretingoje, tiesa, po to vėl sugrįžau į Klaipėdą. Bet pastebėkit, miesto ir civilizacijos kūdikis. Arklių mėšlo neuoščiau žolės, nepjovo visą laiką ant asfalto. Palangagi miestas. Teisė. Ir tada buvo, kai aš gimiau 59 metais, jau buvo miestas. Jūs esat Lietuvos žurnalistas, literatūrologas, esperantininkas, radijos stoties Laisvoji banga žurnalistų čia tarybos vadovas. Kažkada buvęs, čia kažkokia sena informacija. Tai Lietuvos Laisvosios bangos ar esperantininko? Ne, Laisvosios bangos jau nebėra. Esperanto kalba, ką reiškia liudesys? Kaip liudesys? Tristo. Ta pati šaknis, portugališkai yra trišteza. Na taip, tai romanų kalbų pagrindu esperanto ir sudaryta, kad būtų iš esmės. Kuo lengvesnė, tai buvo atmesta bet kokie neaiškus garsai, bet kokios išimtys, linksniai, sunkieji variantai supaprastinta iki maksimumo ir 16 taisyklių galima išmokti esperanto. Aš išmokau ją per 8 mėnesius laisvai. Esperanto turi linksnius? Turi keletą linksnių, turi galininką, su pridedant galūnę N, tai tiksliau vieną linksnį, vardininką ir galininką, du linksniai. Nominatyvas, o... Taip ir akuzatyvas.
Visi kiti yra kaip vardininkas, kaip nominatyvas, ir vokatyvas taip pat. Supratau, gerai. Saulius Vaitkus, Šarūnas Vaitkus, labai piktas, nežinau, ar klausimas, ar kaip ten bebūtų, jisai parašė šaukdamas, tai yra didžiosiam raidėm. Juokdariai, tai jūs ir sugadinote LT kalbą ir jaunimo požiūrį į ją, skliausteliuose televiziją. Spėjau, kad čia akmenėlis į mano daržą. Nepastebėjau, kad jūs labai būtumėte gadinęs, beje, žinot, ir jūs, ir aš per pastaruosius 2 mėnesius atlikome gerą darbą, mes atkreipėme dėmesį į kalbą. O tai yra geras darbas. Atkreipti dėmesį, kad egzistuoja tokia lietuvių kalba, tai čia yra kaip reklamoje ar kaip politikoje, ar gerai, ar blogai, ne tiek svarbu, svarbu atkreipti dėmesį. Ir dabar, kai visi ginčijosi dėl komisijos, dėl jos pirmininko, pamatė, kokia yra svarbi lietuvių kalba. Tai, kad jūs reiškiate vienas ar kitas nuomonės taip pat, yra sveikintina, nes tai geriau, kad Algis Ramanauskas šneka, negu kad Algis Ramanauskas tyli. Sutinku. Kalbėkite ir toliau, demokratija tam ir yra iškovota ir tam pagimdyta, kad Algis Ramanauskas galėtų šnekėti. Ir keiktis, ne, keiktis negražu. Jūs nesikeikėtegi čia, nai. Ką daryti su šou laidom? Aš jums pateiksiu pavyzdį. LNK dar kažkada anksčiau, kai jie manęs dar nebijojo, aš turiu menį lietuvių kalbos inspekciją valstybinę, jie man siūsdavo tokias pisulkas, leisiu savo jas tai pavadinti, su mano kalbos klaidom. Ir viena iš kalbos mano klaidų buvo parašyta, negalima sakyti, ar atrodai pasimetęs. Ir toliau buvo paaiškinimas, pasimesti galima tik tai lauke, kablelis miške, kablelis mieste. O tai, kad tu gali pasimesti ir savo mintise, jiems nedašunta. Kodėl jie tokia yra riboto mąstymo, jūs man pasakykite? Tiesą sakant, yra daug taisyklių, kurių ne visada vertėtų laikytis, bet aš norėčiau pasakyti, kad tą mintį aš garsiai išsakiau kaip pilietis. Žinoma, žiūrėkit, buvo galima sakyti tik tai pusėsalis. Dabar kalbos komisija sako, klausykite, galima sakyti ir pusėsalis. Buvo galima sakyti tik tai piliakalnis. Dabar mes pasakėme, klausykit, galima sakyti ir piliakalnis. Iš esmės, daugelis taisyklių yra perteklinės. Ir aš manyčiau, kad lietuvių kalba yra variantų kalba. Ir pavyzdžiui, pasižiūrėkite anglų kalbos žodžius. Turi po 40-50 prasmių. Žodis gau turi 120. Tai va, tai čia jau rekordininkas, ne? Spėjau taip. Tai va, ir iš tikrųjų dažnai anglų kalbos sakinį gali suprasti arba frazę, arba žodį tik iš konteksto. Tik iš konteksto, visiškai teisingai. Ir lietuvių kalba taip pat yra labai turtinga ir variantiškumą aš sveikinu. Ir dėl to aš manyčiau, kad tos pisulkios, kaip jūs sakėte, vis dėlto jos yra sveikintinas irgi dalykas, nes aš jų gaudavau dirbdama žinių radijų ir laisvojoj bangoj, man tai padėdavo suvokti, ką aš iš tikrųjų ne taip darau, bet aš nesu niekada gavęs jokios nuobaudos, baudos ir niekada nedrebėjau, kad aš dabar kažką ne taip pasakysiu, ateis komisija suims mane išves, pasodins, kur aš nenoriu sėdėti. Parodys džiudžitsų. Taip, bet patikėkite, kad ir aš toliau stengsiuosi, kad kalbos variantiškumas ir kalbos turtingumas plėstusi. Kad būtų galima ir vieną, ir kitą, ir trečią variantą sakyti ir tą linkmę mes eisime. Nieko blogo čia nematau. Jeigu kartais jūs sakote, na, ribotumas, tai vėlgi yra biurokratas, gerąją prasme, valdininkas, valstybės pareigūnas, nori, nenori, įstatymų jis privalo laikytis, tai kartais jisai, na ir laikosi iki galo. Tai vėlgi yra gerai, žiūrėkit, jūsų neišveda, jūs turit galimybę padiskutuoti. Ir aš, pavyzdžiui, esu tikras, Algi, kad jūs turbūt ir su inspekcijos vadovybė esate kalbėjęs ir aš galvoju, kad jūs gražiai susitarėte, nes ir jiems rūpi lietuvių kalba. Ir jums rūpi. Donatas Malinskas, 1900
92 berods metais buvo radio centro, tuometinės mano darbovietės Gera Valia, pakviestas kaip konsultantas, kas buvo labai gražu ir viskas tarpoje. Ir mes radom bendrą kalbą ir buvo tikrai, jis tikrai geras, malonus žmogus ir taip toliau, aš nieko prieš jį neturiu. Bet kaip ten bebūtų, valstybinė kalbos inspekcija yra baudžiantysis organas. Ir aš jums pacituosiu. Cituokit, bet nežinau ne vieno, ką būtų nubaudę žurnalisto kitaip. Dažnas atvejas. Nubaudė pinigų. Aš dabar nerandu citatos, bet dievaži iš atminties pacituosiu. Gali būti perspėjimas arba bauda nuo 40-40 litų. Ir Audry, tokie žmonės kaip mes su jumis. Žmonės, kurie turi, vadinkim, svorį, kurie, nu, kaip pagiruniškai beskambėtų, yra opinijos lyderiai, tai mūsų prisibijo. Bet tie žmonės, kurių jie neprisibijo, aš kalbu apie paprastus verslininkus, kurie turi, tarkim, užeigą. Ir jeigu tas verslininkas savo užeigoj parašys valgiaraštyje cepelinai ir dar ne kabutėse, oi, kaip pasijateis Rugilę Aleksejevaitytę, nupaveiksluos viską ir nubaus realią piniginę bausmę. Iš tikrųjų, tai čia turbūt jau kalbos tvarkytojai rajonuose tą gali daryti, galbūt daro. Man ir tie patys cepelinai nekliūvo už nosies ir aš, tarkime, mielai valgau ir didžkuklius ir cepelinus, būtų mano valia, tai įteisinčiau, bet čia reikia komisijos pasiklausti. Iš tikrųjų, aš nežinau vieno dalyko, kiek buvo nubausta realiai pinigais, piniginė bauda. Į kiek žinau, žurnalisto ne vieno, dėl verslininko taip galimybė nubausti yra, jeigu kas nors turbūt piknaudžiautų, bet jau įsivaizduoju, reikėtų jau piknaudžiauti ir tyčiotis iš lietuvių kalbos nuolat. Aš jūs pertrauksiu ir pasakysiu. Nebent faktą man kokį pasakytumėt. Tokį faktą pateiksiu jums. Yra firma Molesta. Taip. Tai yra Molėtų statyba, bet tai skamba molesta kaip vienas žodis. Taip. Molest anglų kalboj yra tvirkinti vaiką. Tai aš manau, kad tas kūnas, kuris prižiūri pavadinimus juridinio asmens, turėtų užkardyti tokią versiją. Žodis skamba lietuviškai, o čia pagal įstatymą taip galima padaryti. Angliškų pavadinimų iš tikrųjų Lietuvoj, kas kaip be būtų įdomu, niekas nereglamentuoja. Ir atrodo, ir ateityje, kas norės išvengti lietuviško pavadinimo reglamentavimą, angliškai pasivadins ir viskas bus gerai. Beje, Algi, aš kažkada vieną iš savo laidų žinių radijui norėjau pavadinti fakelas. Paskui mane labai atkalbinėjo nuo šito pavadinimo dėl tos pačios priežasties ir laida buvo pavadinta Sėkmės Olimpas. Olimpas irgi nelietuviškas žodis. Gerai, mes darom šitoj vietoj pertrauką. Aš primenu, kad mūsų visus įrašus tiek video, tiek audio galite rasti adresu ziniuradijas.lt. O mes maloniai kalbame su Audriu Antanaičiu, VLKK pirmininku. Mes tuoj grįšim į eterį. Greiti pietūs. Tęsiame kalbą su Audriu Antanaičiu, žmogu, kurio daug kas bijojo, kuriem daug kas mane, kad tai taps visiškas Sodoma ir Gomora, kai jis taps VLKK vadovu, bet aš jį pažįstu nuo seniai, tai mandagus ir malonus žmogus ir mes mandagiai ir maloniai išnekamės. Audry, kaip jūs manote? Aš jums pateiksiu pavyzdį. Aš kalbėjau apie tai dar praėjusią savaitę. Yra tokia opinija, kad anksčiau Lietuvoje, tai tarybų Lietuvoje išsilavinimas, tai buvo ohoho koks geras. Šiandieną jaunimas rašyti visiškai nemoka. Bet mano pastebėjimais, o aš esu interneto mokslininkas, mano pastebėjimais daugiausiai klaidų daro iš kalbos stiliaus, išrašymo stiliaus, aš atpažįstu būtent senyvo amžiaus žmonės, kurie įgavo išsilavinimą būtent sovietmečiu. Ir tai yra tie žmonės, kurie deda tarpą prieš kablelį, rašo didžiosiom raidėm, kas reiškia rėkti internete ir daro daugiausia klaidų. Ir aš turiu omeny tai, kad sovietinis švietimas buvo
apgailėtinas. Ką jūs į tai? Na, aš nebūčiau nei vieno, nei kito kraštutinumo šalininkas. Kai sako, kad dabartinis jaunimas nemoka rašyti, tai tikrai su tuo nesutinku. Ir kai sako, kad prastas labai švietimas sovietmečių buvo, tai irgi negaliu sutikti, nes švietimo sistema buvo prasta ir buvo mokoma daug nereikalingų dalykų, kurie gaišino laiką, bet žmogus gyvenęs sovietmetyje turėjo tikslą. Turėjo tikslą vis dėlto perskaityti Lietuvos istoriją, išlaikyti ir išsaugoti lietuvių kalbą. Aš pats atsimenu iš savo gyvenimo, aš galvodavau, dieve, taip man ir neteks laisvos Lietuvos pamatyti. Tai bent jau aš tada mokėsiu lietuviškai ir savo vaikams, jei ką, perduosiu va, tą lietuvių kalbą. Buvo pastanga. Dabar yra sunkiau, kai nematai fronto linijos ir išsilavinimas yra labai įvairiapusis. Beje, vieni iš tikrųjų nemoka rašyti. Dėvė. Kiti moka rašyti ir labai puikiai ir yra įsilavinę žymiai geriau negu tie pagyvenę žmonės, kurie neturėjo galimybės įgauti gero įsilavinimo. Mhm. Ir jų įsilavinimas, sakysime, raštingumas, apsiskaitimas, kaip seniau buvo sakoma, yra pakankamai geras, bet ne vieno nėra mačiusio pasaulį, na, negalėjo žmonės važinėti, nevažinėjo, nematė, interneto neturėjo, paskui jau buvo truputėlį per vėlų, tai gerai, ten kažkam pavyko, sakysime, galbūt mums ar kitiems vyresnio amžiaus žmonėms, bet dalis ir liko tenai, sovietmetyje. Taip kad aš nesmerkčiau ne vieno ir nesakyčiau, kad tada buvo blogai, dabar buvo gerai. Aš pavyzdžiui dabar girdžiu, kad kai kam sunku mokytis lietuvių kalbos. Na taip, iš 19 amžių iš Lementoriaus nebuvo sunku, dabar viską turint sunku, viską sąlygiškai. Sutinku. Paneikit ar pagrįskit mano teiginį. Aš esu giliai įsitikinęs, kad sovietmečiu buvo trys šventos karvės, kurių liesti buvo negalima. Net sovietai bijojo liesti. Krepšinis, nes na, jokiam kitam profesiniam lauke ar sporto šakoj tu nerasi didžiulės minios skanduojančios Maskvoj Lietuva, kas buvo baisus nacionalizmas. Antra šventa karvė buvo bažnyčia, garbėjai, bet jos kažkaip bijojo lies, nes matyt, lietuvių katalikybė buvo tokia stipri, kad sovietai bijojo jos lies, bent jau po Stalino mirties. Ir trečia šventoji karvė buvo kalbininkai. Kitaip sakant, kalbininkams buvo truputį pailgintas pavadys ir truputį pražiodinti nasrai ir jūs jau lokit, kiek jūs norit. Jūs ten skleiskit tuos mitus, kad lietuvių kalba yra antroje vietoje pagal gražumą po italų, kad lenkai yra blogi ir tas sovietinis lietuviškas nacionalizmas buvo nukreiptas prieš lenkus ir prieš vokiečius. Ir tokiu būdu lietuvių kalbininkai ir toliau bujojo ir atstačius nepriklausomybę ir jie Po šiai dienai yra ta šventa karvė, kurių šiukštu nekritikuok. Ką jūs manote apie tai? Na, dėl krepšinio sutinku, dėl bažnyčios gerai, Algi, kad pasakyt, po Stalino mirties, bet iš tikrųjų prisimename, kad kūčias draudė švesti ir visais laikais. Be abejo, opresija buvo, lyginant su kitais laukais profesiniais ar socialiniais. Tai daugiau mažiau taip jau. Dėl kalbos, tai aš nemanau, kad ypač paskutiniais sovietiniais dešimtmečiais, tai čia buvo kažkas nukreipta prieš lenkus ar prieš vokiečius, buvo geležinė siena net nuo socialistinio lagerio šalių ir tai nebebuvo taip labai aktualu. Tautai buvo ko gero duotas toksai garo nuleidimo vamzdis. O. Kažką reikėjo padaryti, kad tauta vis dėlto, na, pasijustų, mes dar ne visai užguiti, kad viskas neperauktų iš pasyvaus pasipriešinimo į atvirą. Mhm. Tai kalbėkit lietuviškai, bet prisimename vieną dalyką, kad paskutiniais metais buvo Taškento visokie susitarimai ir taip toliau, kad buvo įvedama antroji kalba, jau pagalbinė arba antroji rusų kalba. Lietuvos marionetiniai vyriausybės susirašinėjimas jau buvo rusiškas, rusiškai vedamas, taip kad kalbai pavojus, valstybiniai kalbai iš tikrųjų buvo.
Kita vertus, kadangi buvo tam tikra laisvė, kalbininkai iš tikrųjų padarė daug labai gerų darbų puoselėdami lietuvių kalbą ir tas perėjo galbūt ir į šiuos laikus pagarba kalbai. Bet neužmirškim, kad mes pagarbą turėjome ir savo spaudai. Spaudai, kuri buvo išgyveno 40 metų draudimą. Kalba ir rašto kalba atsiranda 16 amžiui. Mes taip pat neturėję ilgus šimtmečius iki to savo kalbos, mes ją gerbiam, nes žinome, kad ji nauja, šviežia, trapi ir taip toliau. Taip, kad ta pagarba yra suprantama. Bet mano gilia nuomonė, šiandieną vis dėlto turėtų situacija keistis suvokiant, jog kalba yra tautos nuosavybė. Tautos nuosavybė. Kalbėtojų. Taip, lietuvių tautos, sakyčiau, lietuvių tautos. Nesakau, kad Lietuvos tautos, kai kas bando tokį terminą įvesti, bet Lietuvos tauta yra Lietuvos piliečiai, lietuvių tauta yra lietuviai. Arba kurie save laiko lietuviais ir kalba lietuviškais, tai tie žmonės turi teisę kalbą turtinti, vartoti, siūlyti, ją modernizuoti, ją plėtoti ir puoselėti. Kai mes galvojame, kad tai tik kalbininkų yra nuosavybė arba pareiga, tai mes klystame, lygiai taip pat, kaip klystame, kad sakome, kalba gali vystytis pati ir nereikia niekaip reglamentuoti. Aš įsivaizduoju, kas būtų, jeigu mes nereglamentuodami pradėtume duoti komandas kariuomenėje. Tai išguldytume turbūt keletą tūkstančių vyrų, kol suvoktume, kad tokia komanda turi būti. Atsiprašau, analogija neteisinga. Kodėl? Todėl, kad kariuomenė yra instrumentas karui kariauti, o kalba yra susikalbėjimo dalykas. Žiūrėkit, 40 ar 50 metų nebuvo kuriama lietuviška karinė terminija. Ir šiandieną, kai mes esam NATO nariai, tai mums tada reikia visą tą terminiją skubiai sukurti ir dėl jos susitarti. Arba atgaivinti. Atgaivinti negalima, atsirado daugybė naujų priemonių ir technologijų, kurių nebuvo smetonmečių. Taigi keliai du. Arba normatyvinti lietuvišką karinę terminiją, arba komandas duoti angliškai. Ką jūs renkatės? Aš pirmą kelią. Aš irgi. Kalbant apie šitą dalyką, yra toks lotyniškas žodis korpus, kuris reiškia kūną. Taip. Angliškai kalbančioje terminijoje kariniai tai yra kop su S gale, bet jinai nesitarė, matyt, prancūzų kalbos yra įtaka, nes daugybė romėniškų, lotyniškų žodžių atėjo anglų kalbą per prancūzų, mes tą puikiai žinom. Tarpukario Lietuvoje buvo korpas. Korpas yra dvi ir daugiau divizijų. Šiandieną mes turim korpusas. Absurdų absurdas. Lotynų kalboje, kaip ir lietuvių kalboje, nominatyvas turi galūnę, šiuo atveju us. Čia yra lygiai tas pats, kas sakyti Bartkusas arba Algisas. Taip. Ir tai atėjo su sovietmečiu ir niekam dėl to neskaudo galvos, išskyrus mane vieną. Ir mano galva mes... Bet jums skauda dėl to. Kaip sakot? Jums skauda dėl to. Man labai skauda galva dėl to. Neramu. Ir aš sakyčiau, turėtų būti taip, kaip buvo tarpukariu. Korpas. Ne korpus. Nereikia dviejų galūnių. Mhm. Žodžiui, kuris yra labai giminingas lietuvių kalbai. Gerai, mes darom pertraukėlį, nes atėjo laikas pasiklausyti žinių per žinių radiją. Greiti pietūs. Su Audriu Antanaičiu mes kalbamės ir aš jums pateiksiu testą, kurį aš pateikiu paprastai kalbininkams. Kalbininkams tikrai, to žodžio prasme, ne kalbišiams, žmonėms, kuriuos aš gerbiu kaip lingvistus, kaip mokslininkus. Ir tai yra labai mažas testas, kuris daug ką pasako. Štai, pavyzdžiui, kai aš vedu laidas, kur nors radio ir televizijoje, ir žmogaus vardas yra Rūta arba Rūta. Aš visada paklausiu, kaip kirčiuot, ar jums tėvai davė vardą Rūta ar Rūta. Ir dažniausias atsakymas būna, šiaip tai Rūta, bet nu, taisyklingai turėtų būti Rūta. Aš sakau, vaikeli mielas, taisyklingai turėtų būti taip ir tik tai taip, kaip davė tėvai. Ką jūs manot? Aš manau lygiai taip pat kaip jūs, nes yra ne tik tai Rūta Rūta, Gabija Gabija, yra Gintarė Gintarė ir daug tokių vardų, kurie turi keletą kirčių natūralioj, gyvojoj lietuvių kalboje. Ir esu tikras ir grįžtu prie to, aš esu už daugiavariantiškumą.
Jeigu tėvai pasakė, kad tu esi gintarė, bū gintarė. Jeigu pasakė, kad tu gintarė, bū gintarė. Kodėl mes negalim lietuvių kalboje turėti keletos variantų? Bet Audry, jūs žinot, kad jūs dabar kalbate. Aš žinau. Taip, kad, bet, kad jūs nuskalpuos. Bet matot, kas yra? Čia yra mano sąmoninga pozicija. Aš esu už kalbos daugia variantiškumą ir už tai, kad mes turtintume lietuvių kalbą. O kodėl negalima, kodėl tas vardas negali turėti dviejų variantų? Gali turėti, yra Audry... Anglų kalboje pilna tokia. Na tai anglų kalboje taip, sakysim, ir tas pats na, vardas Audrys čia nekirčiavimas, bet Audrys, Audrius, Audrys yra, yra variantų daug. Mm. Yra Alvydas, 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 na, tegul būna ir taip pat atėjau į komisiją, ten yra kolega tokiu vardu, aš priejau prie jo ir paklausiau, kaip reikia jūsų vardą kirčiuotis, man pasakė, ir aš taip ir kirčiuoju, vat, ir esu todėl, čia ar testas, čia yra mano nuomonė, kuri man atrodo, kad dabar, kad sutampa su jūsų, turtinkime kalbą. Taip, jūs atitikot mano testą, ačiū jums. Dėkui jums. Kadangi mes prakalbam apie kirčiavimą. Bet mes nebaigėm dėl korpo. Mes nebaigėm dėl korpo. Jūs jau nebenorit manęs to klausyti. Man atrodo, kad viskas baigėsi, bet jūsų nuomonė, prašom. Iš tikrųjų, tai kai aš augau jau literatūroje tuo metinį, visur skaičiau korpusas, bet jeigu jūs turite, tarkim, kažkokių abejonių, tai kalbos inspekcijos puslapį yra konsultacijų bankas, galime tenai pasižiūrėti, yra terminų bankas, galima tenai pasižiūrėti, galima paskambinus telefonu gauti konsultaciją ir taip pat pasiūlyti savo variantą. Dalyvaukime kalbos kūryboje visi, jeigu esate neabejingas, pirmin ir... Mielas Audry, aš leisiu savo sarkastiškai nusišypsauti šitoj vietoj, nes aš manau... Nepavyko. Aš sutinku su jumis, kad reikia bendrauti ir kalbėti ir skambinti ir tai praturtinamus, bet aš jums papasakosiu vieną istoriją, kaip aš skambinau į inspekciją berods ir aš buvau sukirstas dėl žodžio pabas vartojimo. Ir mano giliausių įsitikinimų, sukirskit mane, jeigu aš neteisus, pabas nėra alinė. Kitaip sakant, kiekvienas pabas yra alinė, tačiau ne kiekviena alinė yra pabas. Kai mes sakome pabas, mes neišvengiamai turim konotaciją, kad tai yra Airijoj arba Anglijoj, mhm. su tamsiai žaliai dažytom sienom, su futbolu neįdomiu, reiškia, ant ekrano. Žaidžia nežinomos komandos. Anglų kalba, tai yra pabas. Ir pone, kurie atsiliepė, o tai kodėl jūs taip jau nori to pabo, kodėl jums salinė netinka? Aš sakau, konotacija kita. Tai jau, ką jūs profesija? Aš sakau, rašytojas. Tai jūs, kad norite, tai rašykit savo tą pabą, bet jūs... Va, kokias sulaukiau reakcijos. Aš truputį, aišku, ritruojanai kalbėjo truputį mandagiau, bet esmė buvo ta. Aš neturiu omeny, kad su jais nereikia šnekėti. Aš už tai, kad reikia šnekėti. Mm-hmm. Tai iš esmės tik klausimas dar apie kokius pabus kalbėti. Jeigu apie pabus Airijoje ar Škotijoje, tai vadinkit jos pabais. Būtent. O jeigu kalbam apie alines, aludes Lietuvoje, tai vadinkim alinim, aludėm. Be abejo, absoliučiai. Mm. Va, tai vigvamo turbūt jūs nevadinsite palapinę. Ne, tipi. Arba jurtos, pavyzdžiui, palapinė kokia nors. Ne, matot, yra geografiniai dar tam tikrai ypatumai. Bet jeigu Lietuvoje padarytas alaus restoranas pabo pavidalo ir jis pavadinime turi žodį pabas, tai nedarykime iš to bėdos. Nedarykime, tik tai reikėtų kažkaip leisti suprasti, kad mes jau čianai imituojam arba vaizduojam arba norime parodyti arba sukurti tokį papą, kaip yra tenai. Ja. Čia jau mandravojimas, taip, sakykim, jeigu kabutėse ir tą žodį. Bet akmenėlis jūsų daržą. Mm. Labai talentinga mergina Aušra Šeidukytė įkūrė pavadinimą Atsikali ir varai. Ir jinai ten ėjo kryžiaus kelius, nes nenorėjo registruoti. Neva tai žargonas. Bet jeigu mes tai formaliai žiūrėsim, galbūt jinai turėjo menį, kad atsikali ir varai arklius. Ir net jeigu ne taip, atsikali ir varai. Kas čia po 100 pypkių blogo, jeigu tai yra labai neblogas humoras, autoironija į žmogų, kuris iš tikrųjų atsikelia ir varo, jį yra darbštus žmogus, jinai daug pasieks, jinai šaunuolė yra. Ir kiek aš žinau, jūs buvot prieš tą?
Kodėl? Komisija buvo prieš tai, na, sakykime taip, tai galbūt yra tam tikras, na, ribinis atvejis. Nes iš tikrųjų nežinia, kur atsikėlęs ir pavaręs sustosi. Nes komisija aprobuoja viešuosius užrašus, lietuviškus viešuosius užrašus ir stengiasi, kad ten pirma nebūtų gramatinių klaidų. Ir antra, kad vis dėlto atitiktų tam tikras visuomenės normas. Na, čia buvo šiuo atveju priimtas toks sprendimas, kuris galbūt galėjo būti priimtas ir kitoks. Čia buvo dar seniau priimtas, dar senesnės kadencijos komisijos darbo metu. Jeigu jūs klaustumėte mano asmeniškos nuomonės, aš galbūt būčiau balsavęs už tai, kad būtų galima leisti. Yeah. Bet tai nereiškia, kad tai sutaptų su komisijos nuomonė, nes vis dėlto tai, sakykime, tam tikra prasme, arti žargono yra. Arti žargono. Aš nesutikčiau, nes žargono čia nėra jokio. Na, sakykime. Ne vienas iš šitų sudėtamųjų žodžių nėra žargoninis. Kai varai, tai jūs, na, aišku, tokią tradicinę reikšmę pasakėt. Varai, ten arklius kažkur varai, ar ne. Bet... Jūs turite omeny, kad varai tai dirbi kaip jautis. Kad tai žargonas. Varai dabar jau labai daugia prasmės. Varyti jau daug ką gali. Apskritai lietuvių kalboj, kaip ir anglų kalboj, yra daugybė žodžių, kurie turi keletą reikšmių. Bet šiaip tai aš, žinot, kad labai jūs geriu, nes jūs parinkot patys lydžiausią pavyzdį, kuris iš tikrųjų sulaukė draudimo, bet kuris yra pakankamai slidus ir ant ribos, nes kartais kai kuriuos draudimus sunku paaiškinti. Mhm. Bet jeigu jūs norite, kad komisijos pirmininkas dar daugiau jums sakytų. Gerai, klausė jūsų Alkas, kas tai yra, kažkas iš feisbukininkų. Jūs vadovavot Alkai. Taip, Alkas yra lietuvių šventvietė. Delfi yra graikų šventvietė, o Alkas yra lietuvių. Vertinkit pats, kuri jums artimesnė. Aš jums atvirai pasakysiu, aš neskaitau Alko ne dėl to, kad aš negerbčiau ar kažką, o tiesiog tai neįeina į mano interesų sferą, man užtenka Delfi 15 minučių. Ir kai kurie autoriai Alke man yra, švelniai tariant, nesimpatiški. Ir aš ten, gal aš klystu, gal tai puikus portalas, aš nežinau, bet aš niekad... Žinot, tai ir gerai, kad kai kuriems autoriai nesimpatiški Alke... Yra daugybė autorių nesimpatiškų kitose portaluose. Sutinku. Bet aš tik tai nevardinu. Ir tai irgi yra gerai. Demokratija, dėl to ir yra demokratija, kad kiekvienam portale arba įvairiuose portaluose yra simpatiškų, nesimpatiškų, bespalvių, spalvingų autorių. Kad mes jau prabilom apie tai. Marginalai labai dažnai rėkia, gerai, nerėkia, inteligentiškai teigia, kad Lietuvoje nėra žiniasklaidos. Suprask, visa nupirkta ir taip toliau. Mano galva, sukirskit mane, jeigu aš neteisus, net mano asmeninė Facebooko paskyra, kur yra 93 tūkstančiai sekėjų, tai irgi yra žiniasklaida. Tai kaip jūs manot, ar teisūs tie žmonės, kurie sako, kad Lietuvoje nėra laisvos žiniasklaidos? Ne, tai absoliučiai neteisūs ir kaip ilgametis žurnalistas, žurnalistų sąjungos vicepirmininkas, aš niekada nesutiksiu. Lietuvoje yra žiniasklaida, yra žurnalistika, dėl kokybės visada galime ginčytis. Dėl ekonominės cenzūros, kad tarkime, tai daugelis žiniasklaidos kanalų turi savo savininkus, oligarkus. Dėl to, kad žiniasklaida yra skurdi ir mes negalime turėti korespondentų Briuselį, Sirijoje ar dar kažkur. Tai kita kalba. Bet žiniasklaida yra laisva, nes man Audriui Antanaičiui per 17 metų niekas nedraudė kalbėti ir rašyti, ką aš maniau esant reikalinga kalbėti ir rašyti. Ar aš turėjau galimybę į Siriją išvykti? Ne, algi, neturėjau galimybės. Nors norėjau apie Sirijos karą kalbėti, bet turtas ir laisvė, na, kartais būna skirtingi dalykai. Taip, materialiai mes nesam laisvi, bet dvasiškai ir nuo politinės cenzūros mes esam laisvi. Turim žurnalistiką, tik tai puoselėkim ją ir jeigu norim, kad ji būtų gera, nebijokime pirkti. Ir nebijokime patys rašyti. Ir nebijokime patys rašyti ir kalbėti, be jokios abejonės. Gerai, klausimas iš akademinio pasaulio. Lietuvių kalba, sintetinė ar analitinė? Sintetinė. Bravo. Žmonės dažnai nežino. Na, tai
Ko dar norėtumėt paklausti? O gerai, kuo skiriasi sintetinė kalba nuo analitinės? Koks pagrindinis yra principas? O čia jau vis dėlto aš tada siūlyčiau įeiti į lietuvių kalbos konsultacijų banką ir pasižiūrėti. Ir iš tikrųjų tada ir suprasime, ir kas skaitoma linksniais, ir galūnėmis, ir kokie yra prielinksniai, ir aš, kaip yra daroma kalba. Kitaip sakant, kiek yra morfemų. Sintetinė kalba skiriasi nuo analitinės tuo, kad ji yra daugiau morfeminė. Ir analitinė kalba yra mažiau morfeminė, nors labai ryškos takoskiros tarp tos ir tos nėra iš tikrųjų. Gerai, bet mes jau snobiškai pradėjom rodyti, ką mes mokam, ką mes išmanom. Kiek jūs kalbų kalbat? Na kiek, išeitų 4 kalbos. Lietuvių, čekų, vengrų ir čekoslovakų. Ir slovakų. Taip. Ir rimtai? Ne, tai jeigu rimtai, tai lietuvių, rusų, anglų, esperanto. Sakykime, na, galbūt kažkada galėjau prancūziškai kalbėti, bet dabar nebegaliu. Aš vieną kartą susimoviau. Dėl su prancūzų? Ne, su anglų kalba. Aš visą laiką maniau, kad pathetic, patetiškas, yra apgailėtinas, kaip ir anglų kalboj. Bet lietuvių kalboj patetiškas yra didingas, aistringas. Kaip Bethoveno sonata. Taip. Taip. Yra patetiška, nors angliškai skambėt apgailėtinas. Tai susimauti dėl daugio dalykų galima. Dėl anglų mes kalbėjome, kad kai žodžiai turi po 126 reikšmės. Teisingai, tiek atrodo sakėt. 125 go. 125. Ar tai 120 jau. Na, bet taip. Tai tada galima lengvai susimauti. Beje, dėl esperanto, tai Zamenhofas kurdamas esperanto stengiasi, kad nebūtų to daugia variantiškumo. Mm-hmm. Nes kuo daugiau sinonimų, tuo sunkiau jau tada juos pritaikyti. Bet, pavyzdžiui, jisai sumažino kalbų žodžių kiekį, na, labai paprastai, pridėdamas priešdėlį mal, tai yra priešinga reikšmė. Jeigu tu žinai žodį, kaip pavyzdžiui, malfunction. Pavyzdžiui, tai va taip, žinai žodį dorso, nugara, ir nežinai kaip pilvas. Sakai, mal dorso, tai kas yra prieš nugarą, reiškia, yra pilvas. Dorso pilvas, o nugarą aš dabar tik nesakykit. Ventro, taip. Ventro. Prasitariau tik taip, bet būtumėt atspėjęs. Būčiau, nes žuvį, aš tiesiog tą žinau. Gerai, ar jums buvo netikėta, mes dabar tiesa, man rodo, mūsų darbuotojas, kad mes turim padaryti pauzelę, mes tuoj grįšim. Greiti pietus. Liko paskutinis raundas, arba kaip čia lietuviškai pasakius, net nėra tokio žodžio. Laiko atkarpėlė, jau du žodžiai, gerai. Tebūnie raundas, gerai. Ištaisykime klaidas, kurias mes paveldėjom iš rusų, kurie kartais blogai girdi. Begemotas. Tokio žodžio nėra. Hipopotamas? Hipopotamas, visiškai teisingai. Begemotas yra visų pirma ne begemotas, o behemotas. Tai yra senovės hebrajų žodis, kuris reiškia didelį žvėrį, biblinis, the beast. Mm-hmm. Tai mes turėtume sakyti hipopotamas. Taip. Ir jeigu jau mes sakom begemotas, tai būkim mėly, sakykim behemotas. Nes sakyti begemotas yra tas pats, kas sakyti Gitleris. Tai matot, čia jūs man duodat gerą pamoką. Taip. Eikim toliau, dar vieną gerą pamoką. Radijas turi tarnavom žmonėm. Be. Huliganas. Nėra jokio huligano. Yra huliganas. Mhm. Nes lietuviai neturėjo apskritai tokio garso kaip H. Turbūt ne. Ir F neturėjo. Ir F neturėjo. Taip. Fabrikas. Buvo ne Filipas, bet už tai ir turi Pilypą. Taip, ir kai kurie žmonės iki šiol sako fabrikas. Fabrikas, ne, tai jau gal labai tokie jau senučiukai kokie. Ja. Bet taip, čia yra nauji garsai. Tai apie kokį žodį tik tai jūs sakėte huliganas? Huliganas. Bet ir huligano irgi nebuvo, nes ir to garso mes neturėjome. Matot, taip, bet mes negalim sakyti guliganas. Ne, mes negalim, jeigu jau mes paėmėm, tai jau tada, bet tada jau algi jau koks skirtumas, ar huliganas, ar huliganas. Nes vis tiek jau tai yra svetim žodis, kurį mes jau prisėmėm. Vis dėlto mes jau turime H raidę. Ir tiksliau mes turim H
garsą. Skirtingai negu prancūzai, kurie sako, I'm going to go home. Jie nesako home. Jie to tiesiog neištarė, kas yra gana komiška. Be kita ko, huliganas yra pavardė žmogaus, kuris buvo huliganas ir dėl ko ir kilo. Toliau, Helovynas. Helovynas turi būti. Aha. Nes yra trumpoji ir taip toliau. Tai buvo kalbos pamokėlė. Puiku. Ar jums netrodo, gerbiamas Audry, kad lietuvių kalboje mes turim per daug kabučių? Ar jums netrodo, kad įdėti pavadinimą, arba kitaip sakant, vardą, nes pavadinimas ir vardas, mano galva, yra lygiai tas pats, įdėti pavadinimą į kabutes yra lygiai tas pats, kas įdėti į kabutes Audrys Antanavičius arba Vilnius? Galima naudot kabutes tik tai tada, kai jų reikia, kai reikalauja kontekstas. Ir tada aš siūlyčiau naudot apostrofines kabutes arba kursyvą. Ar jūs nesutinkat su manim, kad lietuvių kalboje yra per daug kabučių? Tiesą sakant, prisipažinsiu, apie tai niekada negalvojau. Žinau, man lietuviškos kabutės nekliūva. Na, yra tarptautinės tos, yra lietuviškos. Jūs turite omeny kabutės lietuviškos, kur pirmosios apačioje. Aš su jumis visiškai sutinku, aš manau, kad tai yra gėris. Taip. Taip, yra lygiai tas pats gėris, kaip ispanų kalboje šauktukas apkastas sakinio pradžioje, nes tu skaitinimą sakinį jau žinai, kad jis yra šaukiamasis. Taip, tai va, taip, kad man nekliūva ir aš, pavyzdžiui, nematau čia problemos. Aš linkęs į daugelį tokių, sakykime, smulkesnių problemų, jeigu jūs laikot jas problemomis, nekreipti labai didelio dėmesio, nes yra didelių problemų, kurias reikia. Matot, kas yra, aš labai bijau, kad kartais po smulkiom problemom nepabandytų slėpti didelių. O yra didelių problemų lietuvių kalbai. Jūs turite menį užmėtyti raudonom silkiam ir nepamatyti banginio. Ir nepamatyti banginio, o problemų yra tikrai didelių ir mes tikrai sulauksim. Na, zargi mokslo kalba, tarkim. Mano galva didžiausia problema yra VLKK. Aš čia tukai jokau. Aš suprantu, dėkoju. Bet jūs pasakėte, kad dabar jau aš jums tinku. Tokį atveju gal nuomonę pakeisiu. Aš turėsiu savo žmogų VLKK, aš dabar galiu daryti, ką noriu. Va. Aš sakysiu, mano Audrys leido. Mes susitarsime ir bandysime dirbti lietuvių kalbos labui. Kaip jūs manot, ar lietuvių kalba išnyks? Mano galva, lietuvių kalba dabar išgyvena pačius geriausius laikus, jį laisvėja. Aišku, su kai kuriais negatyviais aspektais, su vadinamuoju netspeak, kai jaunimas rašo DB vietoj dabar, nors tas nėra taip baisu. Ką jūs manot? Viskas kažkada išnyks, nes, kaip sakė filosofai išminčiai, viskas praeina. Lietuvių kalba taip pat praeis. Bet aš nesuku savo galvos dėl to, nes esu tikras, kad ji neišnyks, kol gyvename mes su jumis. Kol bus mūsų vaikai, anūkai ir pronukai, tol jinai neišnyks. Kai sako, kad žiūrėkit, Lietuva po 50 metų tilps į Panevėžį. Aš esu tikras, kad taip nebus. Bus Lietuva, bus ir lietuvių kalba. Kodėl mes jau gavom imunitetą? Aš sutinku su jumis 100%. Aš taip mandagiai tyliniu dėl to, kad būčiau beprotis, o dėl to, kad aš tiesiog su jumis sutinku. Dėkuoju. Tai ir nuostabu. Aš manau, kad lietuvių tauta yra pakankamai stiprus politinis, socialinis darinys ir kad jam kažkokios didelės grėsmės negresia. Ne. Ypač šiais laikais, kai mes turim patį geriausią laikmetį Lietuvos laikais. Jeigu mes išmesim iš skaičiavimo tuos auksinius lietuviškus laikus, kai paskutinis Lietuvos didysis kunigaikštis Kazimieras dar kalbėjo lietuviškai, nors ten irgi buvo pilietinių karų ir taip toliau. Gerai, mes turim visai nedaug laiko ir pabaigai aš norėčiau jūsų paklausti, kaip jūs reaguojate į tai, kad žodis bažnyčia yra iš tikrųjų rusėniškas žodis božnica? Kažkada aš galvojau, kad reikia keisti tą žodį, sakykime, šventikla ar maldikla. Šventikla nėra bažnyčia. Na tai vat būtent ir kadangi aš neradau kito tokio žodžio, atitinkančių tiksliai tą pačią, turinčio tą pačią reikšmę, tai aš nereaguoju niekaip, priimu kaip duotybę, nebent jūs pasiūlytumėt kokį variantą. Ne, aš nepasiūlyčiau dėl to, kad čia galioja ta, kad ir nuvalkiota, bet dievaži kredibli tiesa, nes tai yra tiek nusistovėję, kad jau keisti nereikia. Lygiai taip pat kaip Paryžius. Jis nėra joks Paryžius, jis yra Paris. Taip. Bet dabar keisti būtų kvaila. Bet
tokie nauji sąlyginai žodžiai, kaip pavyzdžiui devaluacija, kurie yra, kuriems kokių 50 metų tik tai ar 100, tokie žodžiai kaip debitas, kur mes paveldėjom klaidų, nes nėra jokios devalvacijos, yra devaluacija ir nėra jokio debeto, yra debitas. Tai tokius žodžius šiais Google laikais mes turime keisti ir mes juos turime pakeisti, kaip kažkada pakeitėm Kroatiją. Ir jeigu padėsite tą padaryti, tai būtų labai gerai, nes aš jau minėjau, yra terminų, konsultacijų bankas, yra komisija, kurkim visi kartu. O beje, dėl Kroatijos tai pakeitėm, beje, žinote, kad dabar jau mums siūlo keisti Gruziją į Sakartvelą. Ir čia paskutinis klausimas, kurį mes dar turim vieną minutę. Antanas Smetona labai gerai parašė feisbuke. Matot, Sakartvelo gruziniškai priešdalis sa reiškia visa. Taip. Jeigu aš teisingai supratau. Tai Kartvelo yra visa, kas yra Kartvelo. Kartvelo yra vienas tik tai iš jų kažkokių subketnus. Kartvelo yra kaip Žemaitija, bet nu, tokia pati didžiausia. Ir Sakartvelo yra visos Kartvelos. Dėl to teisinga ir logiška būtų sakyti Kartvelija. Taip. Nors aš asmeniškai esu už seną gerą Jurgiją. Mes keičiam Džordžą Vašingtoną į Jurgį Vašingtoną ir Jurgija yra labai gražus pavadinimas. Na kągi, tai žinot, aš to dar negirdėjau, bet dabar jau eidamas iš jūsų Gedimino prospektu, aš apmastysiu tą, kągi pasakyti. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Audrys Antanavičius buvo mūsų svečiuose. Antanaitis, atsiprašau labai. Mes dėkojame visiems, kas klausė ir geros Jums popietams. Iki. Jūs klausotės žinių radio.